Sveiki, šiandien, pasigilinsime į situaciją, kuri, sakyčiau, yra gana ekstremali. Labai ekstremali. Keliaujame tiesiai į Bhagavad Gitos pasakojimo širdį į senovės Indijos mūšio lauką. Būtent. Ir tai nėra tik istorija apie karą. Tai, sakyčiau, istorija apie sprendimą, kai visos išeitys atrodo, tiesiog blogos. Tikrai taip. Ir ten randame pagrindinį herojų Arjuną, geriausią to meto karį, kuris patiria visišką asmeninę krizę. Taip, jis stovi pasiruošęs kautis, bet staiga pamato, kad priešininkų gretose jo artimieji, senelis, mokytojai. Ir jį tiesiog suparalyžiuoja, jis numeta lanką ir ištaria tuos lemtingus žodžius: aš nekariausiu. Ir mūsų tikslas šiandien yra būtent išnarpliuoti, kaip Krišna, jo draugas ir mokytojas, ima dirbti su šia neviltimi. Nes jis nepuola guosti, ar ne? Jis tikrai ne. Jis nedalina patarimų apie kovos taktiką. Jis daro kai ką daug radikalesnės, bando visiškai pakeisti Arjunos požiūrį. Į gyvybę, mirtį, pareigą. Tai kelionė iš visiško emocinio dugno į proto aiškumą. Tiksliai. Tai ir pradėkime nuo to dugno. Tekste labai vaizdžiai aprašoma, kaip Arjuna jaučiasi. Sakoma, kad jis kupinas atjautos, prislėgtas, jo akys pilnos ašarų. Jis kreipiasi į Krišną ir klausia: kaip aš galiu pulti žmonės, kuriuos turėčiau gerbti? Būtent savo senelį, Bhishmą, mokytoją Droną, juk tai jie išmokė visko, ką jis moka. Ir čia, susiduria du pamatiniai dalykai. Viena vertus – pareiga. Jis karys, kšatrijas. Jo pareiga kautis už teisingumą. Visuomenė to reikalauja, garbės kodeksas. Taip, o kita vertus – jo žmogiškumas. Meilė, prisirišimas prie artimųjų tiesiog riešia, kad tai yra beprotybė. Ir jis įstringa. Ir jis tą dilemą labai aiškiai suformuluoja, sako: geriau šiame pasaulyje gyventi iš išmaldos, negu mėgauris pasaulio laimėtų praradus savo mokytojus. Ta prasme, jis mieliau būtų Elgeta? Būtent, nei karalius, kurio sostas stovi ant artimųjų kaulų. Jis net sako, kad nežino, kas geriau – juos nugalėti ar būti jų nugalėtam. Bet kuriuo atveju pergalė jam atrodys kaip pralaimėjimas. Ir štai čia įvyksta tas lūžis. Po visų šių argumentų, kai jis pamato, kad pats išeities neranda, Arjuna, jis tiesiog pasiduoda. Bet ne priešai. Ne, savo nežinojimui. Jis sako Krišnai: aš nebežinau, kokia mano pareiga. Esu visiškai sutrikęs. Prašau, pasakyk man aiškiai, kas man geriausia. Nuo šiol aš esu tavo mokinys. Taip, pasiduodu tau, pamokyk mane. Ir šis momentas yra be galo svarbus. Pokalbis tarp draugų virsta dvasiniu mokymu. Nes viena pusė pripažįsta, kad nieko nebežino, yra pasiruošusi klausytis. Ir išliejęs visą širdį, jis priima sprendimą. Tarė, kaip jam atrodo, galutinį žodį: Govinda, aš nekariausiu. Ir nutyla. Viskas. Uždanga nusileidžia. Bent jau Arjunai. O Krišnai tai tik spektaklio pradžia. Ir Krišnos reakcija yra, švelniai tariant, keista. Tekste rašoma, kad Krišna, matydamas savo sielvartaujančią draugą, nusišypso. Aha. Mane ši detalė visada stulbina. Jei tave ištiktų panikos priepuolis, o geriausias draugas tiesiog šypsotųsi, turbūt norėtum jį, gerai papurtyti. Tikrai, bet manau, kad ta šypsena rodo perspektyvą. Krišna mato visą paveikslą, kurio Arjuna, paskendęs savo kančioje, tiesiog nemato. Lyg suaugusiojo šypsena matant vaiką verkiantį dėl sulūžusio žaislo. Kažkas panašaus. Nepašaipiu, o kupina supratimo, kad problema nėra tokia didelė, kaip atrodo. Ir tada jis ištarė žodžius, kurie turėjo nuskambėti kaip šaltas dušas. Kokie jie? Kalbant išmintingai, tu gedi to, kas neverta sielvarto. Išminčiai neliūdi nei dėl gyvųjų, nei dėl mirusiųjų. Oho, tai tiesą sakant gana griežta. Iš esmės jis sako, tavo kančia paremta klaidingomis prielaidomis. Taip. Bet ar tai nėra truputį beširdiška? Sakyti sielvartaujančiam žmogui, kad jo jausmai yra nepagristi. Atrodo, lyg Krišna tiesiog ignoruotų Arjunos skausmą. Iš pirmo žvilgsnio gali tai pasirodyti. Bet Krišna bando neužklijuoti plaistrą ant žaizdos, o išgydyti pačią ligą. O liga jo manymu yra kas?
Klaidingas susitapatinimas su materialiu kūnu. Todėl jis nedelsdamas perkelia visą pokalbį į visiškai kitą lygmenį, į sielos prigimtį. Ir ką jis sako? Niekada nebuvo taip, kad neegzistuočiau aš, tu ar visi šie karaliai. Ir ateityje niekas iš mūsų nenustos egzistavęs. Kitaip tariant, jis teigia, kad Ardžunos baimė nužudyti savo artimus išskyla iš klaidingo supratimo, kas jie iš tiesų yra. Būtent. Jis bando pasakyti, kad kūnas ir asmenybė nėra tas pats. Tiksliai, Krišna aiškina, kad materialus kūnas yra laikinas. Jis gimsta ir miršta. Bet tai, kas yra viduje sąmonė, siela, yra amžina, nesunaikinama. Ir nekintanti. Taip, jis sako, tai, kas persmelkia visą kūną, yra nesunaikinama. Niekas negali sunaikinti tos nemirtingos sielos. Ir pabrėžė, siela nežūva, kai žūva kūnas. Man atrodo, kad geriausiai šią mintį paaiškina viena labai garsi metafora. Ten kalbama apie drabužius, tiesa? Taip, tai turbūt garsiausia analogija visame tekste. Kaip ji tiksliai skamba? Man ji visada pasirodė itin paveikė. Krišna sako, kaip žmogus nusivelka senus, sudėvėtus drabužius ir apsivelka naujus, taip ir siela palieka senus, nebetinkamus kūnus ir priima naujus. Ši metafora visiškai pakeičia mirties sampratą. Tai nebėra pabaiga. Tai tiesiog perėjimas, lyg persirengimas. Gerai, filosofiškai tai skamba logiškai, bet vis tiek. Ar tai nėra tiesiog būdas emociškai atsiriboti? Ar Krišna nesiūvo Ardžunai tiesiog tapti šaltakrauju ir nebejausti? Juk vis tiek skauda prarasti artimą žmogų. Puikus klausimas. Ir Krišna neignoruoja jausmų, bet jis moka juos valdyti, o ne būti jų valdomam. Supratau. Supratimas apie sielos amžinybę skirtas panaikinti paralyžiuojančią baimę ir neviltį, nemeilę. Ir būtent įgijęs šią naują perspektyvą, Krišna gražina Ardžuną prie jo pareigos. Ir ką jis sako dabar? Sako, žinodamas, kad esi kšatrijas, karys, tu neturėtum dvejoti, nes nėra nieko geriau kariui, kaip kovoti už teisingumą. Aišku. Dabar ta pati pareiga atrodo kitaip. Tai nebėra asmeninė kova prieš senelį. Tai dalyvavimas kosminėme procese, kuriame tikrieji veikėjai sielos yra amžini. Bet Krišna naudoja ir kitokius argumentus, tokius labiau žemiškus. Jis apeliuoja į Ardžunos garbę. Sako, kad jei šis atsisakys kovoti, visi jį laikys bailiu. Ar tai nėra tiesiog manipulacija, bandymas paspausti ego mygtukus? Iš dalies taip. Krišna naudoja visą argumentų arsenalą, nuo aukščiausios filosofijos iki, socialinės psichologijos. Jis pažįsta savo mokinį. O Ardžunai reputacija svarbi? Labai. Krišna sako, garbingam žmogui nešlovė yra blogiau už mirtis. Jis naudoja šį argumentą, kad išjudintų Ardžuną iš sąstingio, bet tai tik tarpinė stotelė. O koks galutinis tikslas? Nepriversti kovoti iš baimės ar puikybės, o iš teisingo supratimo. Ir galiausiai jis viską apibendrina labai tiesmukai. Arba mirsi mūšyje ir pateksi dangaus karalystę, arba laimėsi ir mėgausis iš žemišką karalystę. Todėl stok ir kovok. Iš esmės jis sako, kad atliekant savo pareigą neįmanoma pralaimėti. Gerai, bet man kyla klausimas. Tarkim, Ardžuna įtikintas, kad kautis reikia. Bet kaip? Kaip įmanoma eiti į mūšį prieš savo senelį ir išlikti sveiko proto? Būtent. Ir čia slypi viso mokymo esmė. Aha. Iki šiol viskas buvo apie tai, kodėl reikia veikti. Dabar Krišna pereina prie to, kaip reikia veikti. Ir tai yra didysis posūkis. Ir ką jis sako? Kovok dėl pačios kovos, nekreipdamas dėmesio į laimę ar kančią, praradimą ar pelną, pergalę ar pralaimėjimą. Tai veikdamas niekada neužsitrauksiu nuodėmės. Tai ir yra tas garsusis veikimas be prisirišimo prie rezultatų. Man tai visada atrodo labai sudėtinga. Taip, tai dažnas klaidingas supratimas. Tai reiškia, kad man neturi rūpėti, ar man pasiseks? Kaip tai įmanoma? Jei man nerūpi rezultatas, kam išvis stengtis? Krišna nesako, kad turi būti abejingas. Jis sako, kad tavo teisė ir atsakomybė yra atlikti veiksmą kuo geriausiai. Aha. Bet rezultatas nebe tavo reikalas. Būtent, jis tai suformuluoja labai tiksliai. Turi teisę atlikti savo pareigą, bet neturi teisės į veiksmo vaisius. Ta prasme,
Atiduok visas jėgas procesui, bet paleis kontrolę dėl rezultato. Nes jis priklauso nuo daugybės veiksnių, kurių aš nekontroliuoju. Tiksliai. Sėkmė ar nesėkmė neturėtų tavęs išmušti iš pusiausvyros. Ir štai tokia proto būsena ir vadinama joga. Visų darbų mena. Gerai, tai pritaikant šiuolaikiniam gyvenimui. Tai būtų lyg sakyti, susitelki patį darbo procesą, parašyti kuo geresnį kodą, o ne į tai, ar gausi paaukštinimą. Puikas pavyzdys. Būtent, atiduok save procesui, o rezultatą paleisk. Tai išlaisvina nuo milžiniško streso ir nerimo. Ir Ardžunai matyt, tai irgi skamba labai abstrakčiai. Taip, nes jis užduoda labai praktišką klausimą. Man patinka šis momentas. Ką jis klausia? Jis sako, o Krišna, pakankamai filosofijos. Kaip atrodo toks žmogus realiame gyvenime? Kaip jis kalba, kaip sėdi, kaip vaikšto? Taip, jis nori pamatyti avataro nuotrauką, o ne tik perskaityti aprašymą. Ir Krišna piešia labai detalų portretą. Pirmiausia, toks žmogus atsisako asmeninių troškimų, kurie kyla iš proto ir randa pasitenkinimą savyje. Jo neišmuša iš šviežių jokios nelaimės. Nei nelaimės, nei sėkmė jam neužkelia koronos. Jis laisvas nuo prisirišimo, baimės ir pykčio. Yra dar viena puikiai analogija apie vėžlį. Ji man atrodo ypač aktuali šiandien. Tikrai. Krišna sako, kad toks žmogus sugeba atitraukti savo juslės nuo juslių objektų, kaip vėžlis sutraukia savo galūnės į šarvą. Tai gebėjimas sąmoningai valdyti savo dėmesį. Taip. Tai tiesiog supergalė, kurios reikia norint dirbti atviro tipo biure, ar tiesiog nepraleisti viso vakaro beprasmiškai naršyti telefone. Būtent. Gebėjimas sutraukti galūnės ir susitelkti į tai, kas svarbu, nepaisant visų išorinių dirgiklių. Ir Krišna paaiškina, kodėl tai taip svarbu, ar ne? Jis aprašo tokią psichologinę grandininę reakciją. Taip, kuri veda į pražūtį, viskas prasideda labai nekaltai nuo mąstymo apie kokį nors malonumą. Ilgainiui tai sukelia prisirišimą. Iš prisirišimo kyla geismas, kai geismas nepatenkinamas, kyla pyktis. Iš pykčio iliuzija, realybės iškraipimas. Tada sumišta atmintis, pamiršti, kas esi, kokie tavo tikslai, o galiausiai prarandamas protas ir žmogus žlunga. Tai iš esmės yra senovinė kognityvinės elgesio terapijos versija. Tekstas parodo, kaip mintis neišorinis įvykis yra visų kančių šaknis. Taip, Krišna čia veikia kaip pirmasis pasaulyje psichoterapeutas, mokantis Ardžuną nutraukti tą negatyvių minčių ciklą pačioje pradžioje. Nutraukti grandinę, kol ji neįsisuko. Būtent. Ir pabaigoje Krišna pateikia dar vieną galingą metaforą – apie vandenyną. Taip, kad apibūdintų pasiektą ramybę. Jis sako, kad išminčius yra kaip vandenynas. Jis visada pilnas, bet išlieka ramus, nors į jį nuolat įteka upės. O tos upės tai troškimai. Man patinka šis vaizdinys. Tikslas nėra išdžiovinti upės ar pastatyti užtvankas. Ne, tikslas nėra atsikratyti visų troškimų. Tikslas tapti tokiu dideliu ir giliu kaip vandenynas, kad tos įtekančios upės tavęs nebesudrumstų. Būtent. Ramybę pasiekia ne tas, kuris tenkina visus troškimus, o tas, kurio troškimai nebeveikia. Taigi mes matome visą kelionę. Ji prasidėjo nuo labai konkrečios asmeninės Ardžunos krizės. Negaliu kovoti su savo giminaičiais. Tada Krišna išmuša jam pagrindą iš po kojų, sakydamas, tavo jausmai remiasi klaidingų supratimu apie tai, kas tu esi. Tu esi amžina siela, jie taip pat. Ir iš šio naujo pamato jis veda Ardžuną atgal prie pareigos, bet jau su visiškai nauju supratimu. O galiausiai paaiškina, kaip tą pareigą atlikti be egoistiško prisirišimo, išlaikant vidinę pusiausvarą. Ir paskutinė skyriaus eilutė, apibendrina tą galutinį tikslą. Taip. Joje sakoma, kad pasiekęs tokią dvasinę būseną, žmogus nebėra sutrikęs. Ir jei jis išlaiko ją net mirties akimirką, jis gali įžengti į Dievo karalystę. Tai parodo, kad visas šis mokymas skirtas ne tik tam, kad laimėtum konkretų mūšį, o kad laimėtum patį gyvenimą, pasiektum aukščiausią dvasinį išsilaisvinimą, neįtikėtiną kelionę nuo mūšio lauko purvo iki sąmonės aukštumų. Ir tai palieka mūsų labai praktiškų klausimų apmąstymui. Taip. Tekstas siūlo pareigą ir veiksmą matyti ne kaip priemonė tikslui pasiekti pelnui, šloviai, pergaliai, bet kaip pačią dvasinę praktiką. Kaip pasikeistų jūsų požiūris į kasdienės pareigas ir iššūkius, ar tai būtų sudėtingas projektas darbe, ar bemiegės naktis auginant vaikus, jei sutelktume dėmesį ne į galutinį rezultatą, kuris dažnai nuo mūsų nepriklauso, o į patį procesą.
jei stengtumėmės viską daryti kuo geriau, bet su vidinė ramybė, paleisdami lūkesčius dėl sėkmės ar nesėkmės.